Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį, su jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos aktualijos ir mes esame Alytaus miesto arenoje, turiu čia jau kėdainiečių ataka. Margiris Normantas šiandien žaisiantis daug minučių, bent jau taip Žilvinai kalbėjo Ramūnas Svirka, vyriausias. Su komandos draugais jau suorganizavo pirmąjį sėkmingą išpuolį. Mindaugas Sušinskas iki galo vėl patekęs į starto penketą. Turėtų degti palankesni skaičiukai Alytaus komandai. Persistengia dabar šiek tiek Paulius Petrilevičius, Lichodėjus. Petrilevičiaus blokas Valerijui Lichodėjui. Pelnantis taškus kol kas šiame mače. Hernandesas, koks puikus perdavimas per nugarą ir Anatolijus Kaširovas tiesiog puikiai. Po perdavimo Kaširovo, jo, štai su Čiukinu, kol škodėl nėra norima žaisti 2-2 Valkus. Gediminas Žalalis gynyboje vėluoja 5-0. Savo sąveika, šį kartą Navicko ir Kaširova. Čia jau reiks suktis iš padėties, pataiko Kaširovas, 4 taškai. Kelniui. Mauro Viliečičius netrukus pasirodys aikštėje Nevėžio ekipoje. Keisintis greičiausiai Medfordą. Drąsiai atakuoja štai jaunasis Alytiškis. Statistikos įlūtė, pažiūrėjau, tik 10 mestų baudų, 3 pataikytos, dar blogiau iš tikrųjų. Margiris Normantas, arčiau krepšio, jo sudėtingas metimas, tačiau yra tik štus. Maldūnas Jūsas Kamulis, Normantas atmeta jį Tadui Sedekerskiui, Sedekerskis iš toli, 3 taškai ir dar Reinhardo pražanga. 4:30 minutės jau ištiksėjo po didžiausios pertraukos. Kaliečius. Kas dabar Lichodėjus? Ir dar vienas jo 2 taškis. Laiko, 6 tašką. Pagojau Samatso, Kroato mes matėme labai mažai žaidžiantį toje pačioje pozicijoje. Štai taip, pirmas sprendimas ir jis yra tikslus. Rungtynės, kuomet Nevėžio komandoje neatsirado lyderių. Šiandien tų lyderių trečiajame ketvirtyje karts nuo karto atsiranda, o čia Petrilevičius. Kamulio perdavimai, varimų nėra, Valkus iš pokrepšio. O taip. Matulis prieš žemesnį oponentą. Žemesnis galėjo laužti Sedekerskis. Gražus jo reidas, 10-asis Tado Sedekerskio taškas. To aikštėje nėra, todėl visa žaidimo gijas, laikantis Medfordą savo rankose, priima sprendimus, kaip štai šį, atlikęs 3 rezultatyvų perdavimą. Vienas pats iki galo prieš Kaširovo. Medfordas prieš Kaširovo nardo lyg. Pramušė, kaip reikiant. Dvigubina, trigubina prieš Kaširovą, šeimi svečiai, Sušinskas. Liekama erdvė, Čiukinas step-outas, spėja jis prie Maldūno. Medfordas ir čia krepšio ir vėl daro, ką nori. Čia Alejandro Hernandesas, 8 rezultatyvus perdavimus. Opa, 0-4. Kokias progas čia dalina į kairę, į dešinę Nevėžio komandą, Stilijanų, jo metimas iš toli. Ir Kėdainių Nevėžis 84-80 švenčia 5-ąją pergalę šio sezono turnyro lentelėje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.